Sveiki, čia ir vėl Vytautas iš Klauskite LT ir šiandien bus greita pamokėlė apie Windows 10 privatumo nustatymus. Taigi, jeigu esate susirūpinę, kad Windows 10 jūs seka, nesijaudinkit, ne tik Windows 10 jūs seka, bet ir Google seka, ir jūsų telefonas seka, ir Apps jūs seka, ir interneto tiekėjai jūs seka, ir policija jūs seka, ir FTB jūs seka, ir žodžiu, visi viską seka, bet Windows 10 galima sustabdyti, kad jūsų nesektų ir kaip tai padaryti. Taigi, tą galima padaryti dviem žingsniais. Pirma, nueiti į Windows Privacy nustatymus, taigi spaudžiame ant Start, Privacy įrašome, Privacy Settings ir čia galime išjungti viską. Bet turėkite omenyje, kad kai kurių šių meniu veikia. Kai kurių šių meniu reikia, kad jūsų kai kurie appsai, programos ir panašiai veiktų taip, kaip reikia. Pavyzdžiui, jeigu išjungsiu leisti appsam naudoti mano kamerą, ant Skype'o nustos veikti kamerą arba mikrofoną ir panašiai, jeigu išjungsiu mikrofoną, tada jūsų appsas koks nors, kuris turi naudoti mikrofoną, nustos veikti. Taigi, išjungiame daugumą iš šių privatumo nustatymų. Galite pažiūrėti, ką aš išjungęs. Taigi, General tabe viską išjungiau, Location tabe irgi viską išjungiau, nes aš nieko nesinaudoju, kamerą tabe išjungiau, nes neturiu kameros. Jeigu turite, palikite įjungtą, mikrofoną palikau įjungtą. Taip pat Speech and Inking, šitas yra Get to Know Me, reiškia, kad yra išjungta. Jeigu pas jūs rašo ne Get to Know Me, tada bus mygtukas, kad galima šį meniu išjungti. Account informacija išjungta, kontaktai viskas išjungta, kalendorius išjungta, messaging išjungta, radijos išjungta, kiti device'ai išjungta, čia vienas turiu playerį, taigi šitas įjungtas, man jau reikia, feedback išjungta, nes aš nenoriu nieko siūsti mikrofonui, ir kai kurie appsai, kurie gali veikti, numinimazinti, suminimazinti ir panašiai. Taigi palikau alarmą, edge, telefoną ir fotos. Kažkodėl. Taigi, privacy, išsijungiam visus meniu, kurių jums nereikia. Ir tai dar ne viskas, nes Windows'uose yra servisas, kuris veikia net ir išjungus visus tuos tabus. Taigi, ko jums reikia? Jums reikia SpyBot programėlės, kurią parsisiuntus galime išjungti visus kitus Windows 10 sekimo dalykus. Jos galime išjungti pačiam, nuėjus į registrą, į servisus ir panašiai, bet ši programėlė gyvenimą labai palengvina, taigi pasileidžiate programėlę ir dabar pas mane viskas užblokuota, taigi undo ir matome, pas jūs ko gero bus rodys taip, jinai ši programėlė iš pradžių viską nuskanuoja ir po to galime užblokuoti, taigi spaudžiame immunizuoti ir viskas yra užblokuojama, taigi protection čia vienas pagrindinis langas ir optional galime užblokuoti viską po vieną, taigi apply. Ir galime paspaudus show details būtent pažiūrėti, ką būtent ši programa užblokavo. Taigi kokius registro pakeitimus jinai padarė ir kokius servisus sustabdė. Taigi šie sekimo nustatymai, kai kurie yra reikalingi, kad jūsų sistema veiktų optimaliai ir kad visi appsai veiktų ir turėtų prieimą prie informacijos, kurios jiems reikia. Taigi, jeigu kas nors nustojo veikti, kai viską išjungėte, tada teks kažką įjungti atgal. Na ką, tai tiek. Dabar galite ramiai naudoti savo Windows 10 operacinę sistemą. Su jumis buvo Vytautas ir iki kito karto. Iki.